kalėjimą atėna žmona lankyti sėdinčio vyro, nuteisto ten 15 metų gavo. Stiklas tas toksai, paima vienas ragelį, paima kitas ragelį, jie per tą stiklą su rageliais šnekasi. Vyras sako, kur tu taip ilgai buvai, kur tu, blet, taip ilgai buvai, netėjai, ko tiek laiko. Žmona sako, tai supranti, nu, tu 15 metų gavai. Nu, tai aš jau pas kalėjimo viršininką tartis, kad tau bent jau metus, nu, du gal sumažintų, supranti, nu, kaip nors mėgint, kad anksčiau išeitum. Nu, susitarė. Jis kiekvieną kartą, kai aš atinu pasitartis, kad tau sumažintų, reiškia, sėdėjimo terminą, tai jisai lenda prie manęs, nu, tipo, duok ir gal susitarsim. Nu, ir ką tu? Ką aš? Lenkis, važiuojam namo.